Apskritai prancūzų komandai Eurolygoje nelabai sekas, nežinau, kam reikalas, buvo geriausias tose rungtynėse. Koks susidarė įspūdis apie tą komandą, kaip tau pačiam atrodo, kas tai per komandą, kokius stilius žaidžia? Žaidžia tokį gyvų krepšinį, gynasi aktyviai, praktiškai per visą aikštelę, turi tų prancūzai vis tiek yra tokie artimesni žaidėjai, sakykime, amerikonam, staigus, juododžiai netgi, jie vis tiek ilgos rankos, staigumas ir kibi gynyba ir toksai atletiškas puolimas. Ir nes taktiškai turbūt juos aplošėm, taip kaip tau pačiam atrodo, nes mes daugiau... Buvom gerai juos išanalizavę, žinojom, ką jie daro, kaip ginasi iš tikrųjų ir tuo pasinaudojom kažkiek pradžioje, atitrūkom ir paskui išlaikėm tą perstvarą, o dabar šitas varžybas kita istorija, bet analizavom vėl, žiūrėsim ir bandysim dar daugiau laimėti. Kaip tau atrodo, kur bus sunku, kokioje aikštės vietoj prieš juos jėgas, didelį gerį pas juos apskaitai, kaip tau atrodo? Jums, sakykime, pagrindinė jėga galbūt yra mažiukai, antri tretinamariai žaidėjai, daug kūrė, sakykime, veržiasi, tokie aktyvūs ir jeigu juos sustabdysim, tada atkirsim juos nuo didelių ir nepridarys tada problemų didelį. Jums sunku žaisti asmeniškai prieš mažus, asmeniškai jie ginasi ar kaip tau pačiam? Jie ginasi asmeniškai pakankamai kibiai ir tai sukeria problemų, sakykime, tie mažiukam, kurie žaidžia daugiau su kamuoliu. Dėl to kibumo būna problemų, bet toks krepšinis. Jaučiasi įtampa tarp ir vis dėlto labai rimtos rungtynės reikia laimėti, kaip tau pačiu, kaip ne, atmosfera? Įtampos tikrai nėra, dirbam, taip pat ruošiam kiekvienom varžybom ir tikrai įtampos nėra ir darysim savo darbą ir laimėsim. Tik pergalės be jokios abejonės visi tikisi. Be abejo. Linkim sėkmės, ačiū.